Labas vakaras, sveiki atvykę į mūsų restoraną, prašau meniu. Labas vakaras, ačiū, bet aš pirmiausia norėčiau paklausti, kaip visą tai suprasti, jūs pažiūrėkite į mūsų stalą. Pasižiūrėjau. Ne, jūs geriau pasižiūrėkite į mūsų staltiesę. Pasižiūrėjau staltiesę, labai graži staltiesė. Labai graži staltiesė, tai yra ne staltiesė, tai yra kažkoks skudras atneštas iš tvarto. Čia yra kiaulidė ant mūsų stalo, kaip visą tai suprasti? Pradžioje aš paprašyčiau jūsų nešaukti. Jūs esate pirmos klasės restorane. O antra, tai yra ne kažkokia staltiesė iš kažkur, o tai yra mūsų restorano naujovė. Čia yra vynų korta. Ir kiekviena dėmė yra atskira vyno rūšis. Pavyzdžiui, va čia, pavostikit, tai yra Cabernet. Arba va šita va raudona dėmė, tai yra bažnytinis vynas, jaučiat, Cagoras. Taip, jaučiu. Jums pasiūlyčiau pradžiai prie mėsytės, jeigu imsite, va štai šį, baltą, pusiau sausą vyną, pavostikit. Jaučiat, Prancūzija. Arba desertui pasiūlyčiau va, raudonas, pusiau saldus, iš Sicilijos. Nebuvo. Gal jau kažką pasirinkot iš vynų? Na, aš kaip jau ir išsirinkau, bet gal pradžioje tegul mano brangioji išsirinko. Žiūrėk, tai šitą gal tada, tą bandyk, žiūrėk, kaip tas. Arba šitą, pažiūrėk, va, kur desertinį šitą, va. Va, tą dar žiūrėk, kaip tam. Šitas, ne? Tikrai šitas? Tai gerai, tada manom, tada jai dar kaip šitą, tada baltą dar rūšį. Netrukus atnešiu karštų staltiesę. Gerai, kaip įdomu.